Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 18-19 Šiaulių arenoje. Generalinis turnyro rėmėjas Citadelė bankas. Rėmėjai. Oficialus turnyro transliuotojas LRT televizija. Bilietus platina Ticketmarket. Gerbimieji krepšinio žiūrovai lrt.lt portale prasideda Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalio antrosios serijos rungtynės. Taip, labai didelis riūksmas, kartais negirčiu, ką tu kalbi. Džerisas įrėmsas po krepšių, manau, kad priklausomas rytas. Pirmoje tarpusavio akistatoje tik 9 taškus pelnė. Ką išdarinėja Žagaras, koks reidas, koks geras ženklas kėdainiečiams. Nes Fosteris, kai prameta keletą metimų, po to dažnai pradeda nervintis ir Danieliaus Lavrinovičius prižiūri Arturą Žagarą. Oi, kaip paleido Fridriksonas Bradley Davison. Žagaras klysta. Greitas ryto polimą. Bus metimas. Ir vėl greita kontrataka. Ir... Jie pataiko varantį iš pokrepčio, bet kairys taisa. Paradį. Vėl į dešinę. Paradį gerai, gynėsi. Grinovičius, 3 taškai. Nėra. Marcikevičius primanas, kad labiau tridėjai numeriai. Paradį, netaikliai. Fosteris. Ir kamuolys krepšiai įspūdingas šuolis. Įspyrus dviem, čia neveičius aptibėt. Davisonas į dešinę, aukštai pašokęs metą ir lankas įtraukė kamuoliuką. Jau buvo prasiveržęs pro Džervisą Viljamsą, bet amerikietis sutrukdės dėl to Latvijai. Fosteris. Visiškai laisvus, pataiko Fosterį. Taip sugrįžta. Ir Ehodas ir Kairys. Jeigu Fosteris surinko 3 naudingumo balus, tai Ehodas jų užfiksavo 16. Žagaras suklupo ir tuo naudojasi Fridriksonas. Baigė driblingą jau per anksti. Skersas perdavimas Lavrinovičiui per Ehodo rankas. Tiesiai Frimonui. Rezultatyvus per. 11 taškų pelnė. 7 kamuolius atkovojo. Sumažino skirtumą iki 6 taškų. Koks geras perdavimas vaikus dėl jo viena. Jis kartais užsiprogramuoja, kas bebūtų, kad žais vienas. Mes arba Verdžis. Frimonas. Įveikė zoną krepšinį. Na taip, tas lemiamas rungtynės rytas čia namie laimėjo. 19 taškų skirtumą. Ehodas iš viršaus. Iš aukštesnį varžovą. Frimonas nesiryžo žaisti iki galo. Žagaras galėjo mesti tritaškį, renkasi prasiveržimą. Kaip gražu, kraipiojant ir pirmąjį mačą. Fosteris užkabintas, kamuolys jam virš. Sinaršėlą, Normantas, labai sunku, išmušti ir atimti kamuolį. Koks derinys, kaip atsidėlis buvo, 8 taškai. Yra užtvara Fosteriui, galėjo mesti iš vidutinio nuotolio. Na jau prasižengti, Fridriksonas klysta, jai. Tu prasirka. Ir pažanga. Žagaras. Iki galo. Žagaras! Ehodas. Taip, ką ir kalbėjau. 5 sekundės. Fosteris dar minko kamuolį metą. Ir taškų nėra. Pratesimas. Taip. Fosterio ilgas perdavimas Ehodui. Fridriksonas iš toli. 3 taškai. Kolinskas. Prasiveržimas, puikus perdavimas, taškų nėra, bet Lambrechtas kartoja kamuolį. Fridriksonas 1-2 taškai. Ehodas. Kabino kamuolį Džervisui Viljamsui ir čia. Pačiam Viljamsui komandos draugai padovanoja jo gimtadienio progą bilietą į Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvertą.